Apysakos dėdės ir dėdienės veikėjai, dvi ryškias, bet gana skirtingos asmenybės - Rapolas ir Severiutė. Rapolas geišė. Tipiškas ramus kavalieris rodęs, doras, švarus, skaistus, vyriškis, nei ką žemino, nei ką aukštino, nei dviprasminiai žodžiais moterų kabino. Tikras kaimo kavalieris, nors jau 50 sulaukęs. Severiutės pukštaičios. Juodi plaukeliai net blizga iš juodumo, tamsus veidelis, lyg išbliškęs nusigandus, graži lietuviškai smailino selė. Severiutė su Rapolu nebuvo pažįstami, bet Rapolas jau senai norėjo su ja susipažinti. Anksčiau nedarysęs dėl amžių skirtumo, dabar kai Severiutė tapo visų pilnų metų, tik ir galvoja, kaip su ja susitikus. Užmiršo Rapolas savo pareigas, vis galvojo tą vieną mintį, kur čia Severija dar kartą susitikus. Geišė nedavė ramybės mintis, kad jiedu galėtų būti kartu, nors tai gal ir nebūtų teisinga. Nuo pradžios ligi galo buvo jam aišku, kaip ant delno, tas ryšys negalimas, ir vis dėlto jos geidė kaip alkanos duonos. Taigi Rapolas laukė bet kokios progos pamatyti Severiutę, ir pamatė Rapolas jam iškelį. Akis jam blizgėjo, kaip išvydus seniai bematyti artimą ar mylimą giminę. Norėjo pamatęs pult prie jos išbučiuoti ir prispaus prie krūtinės, nepastebėjęs, kad prie merginos sėdi pašonėje vaikinas. Geišė šiuo kart nieko daugiau nematė. Te matė vieną Severiją, nes ją vieną te žiūrėjo savo vidaus nekaktos akimis. Severiutė per pirmąjį susitikimą su Geišė jį vadino dėdė. Dėdė Geišė ateina. Kalbėjo Geišė visai nebe taip, kaip kalbėdavo atėjęs kur nors pavarytų. Kalbėjo kavalieriškų upų ir taip Severija kepino akimis, taip bandė jomis lygylomis, jog tasai savo valingumo upas ir ją pagavo. Galbūt tai buvo akimirka, dėl kurios buvo verta Rapolui tiek laukti. Kalbėjo apie viską, Severiutė irgi buvo linksma ir šoko savo smagiai. Smagus vakaras buvo abiem, tiek Rapolui, tiek Severiutėj, po kurio laiko išėjo Severiutė kremliauti, su mintimis sužinoti Geišės paslaptį. Susitikimas su jo nebuvo labai malonus, nes mergelė buvo labai išgazinta, bet Rapolas mokėjo ją nuraminti. Glostė jos ranką, petį, kaklą, pasilenkė jos galvelę, ėmė bučiuoti akis, kaklą plaukus, kol įkniubo į lupas ir nebenorėjo be atsitraukti. O Severija nesipriešino tokiems jo raminimams. Dar tą pačią dieną, kol neatšalo jų įspūdžiai iš kremliavimo, Rapolas, saveikio dvaro tijūnas, atėjo pas pukštus pirštis. Severiutė sutiko, bet dėl to jautėsi labai blogai, tiek dvasiškai, tiek fiziškai. Gulėjo kniupščia ant grindų, neišmaldingumo ar atgailą darydama, tik kad buvo lyg girta ar kuo apipenėta. Severija jautėsi lyg nebe ta pati besanti, lyg viskas joje susitraukė, susispaudė ir kažin kas darosi. Severiutė atrodė, kad geišėsi nemylėjo, o šis ją mylėjo. Todėl mergina ir jautėsi tokia silpna, nes visai kas kita yra mylėti ir būti mylimai. Atėjo vestuvių diena, Severiutė tapo marti ir Rapolo mylima žmona. Po vestuvių viskas pasikeitė, Severija jautėsi laiminga, būdama Rapolienė. Jų gyvenime pasitaikydavo laimingą akimirką. Severijai buvo gera, kad ją nuolat stebi stipras, nors ir nebejaunas vyriškis, ir ramu, kad jie sielojasi ir myli labai doro žmogus. Rapolai buvo nesvarbu kokie jį, svarbiausia, kad buvo žmona. Ir gera žmona, tai ir gana. Tačiau neilgai trukus šeimyninis gyvenimas atnešė ir kartumo skonį. Rapolienė geišienė virtusią Severiutę pukštaičią gyvenimas su geišė pamažu keitė. Ji nebebuvo. Ta plieninė krembliautojo šokykė, kuri užtekėjo už tijūno geišės, tik nes čia boba, paskui su mergite už rankų, paskui našlė, čia laiminga, čia baisiai nelaiminga. Budžiavo žlugimas situacijos nepagerino ir vyrui. Ir ėmė grįžti Rapolas namo vis labiau paniūręs, vis labiau susimastęs, nepatenkintas. Bet kaip tik tuo metu jiems Dievas padaunojo dukrelę ir kuriam laiką atstumė visas šmeiklas. Kartu apsigyvenus brulių Rapolo ir Dovydų šeimoms, Geišės ir Severijos santykiai tapo dar labiau keblesni. Rapolas nieko neveikė, dažnai ginčiasi su Dovydiene, kuria pykdė jo neveiklumas, tai leido jam pasijusti senu ir nenaudingu. Karšinčiu invalidu nebereikalinga sunkienybė visai šeimynai. Severija taip pat buvo panašios nuomonės apie vyrą. Jei Rapolas buvo umai žuvęs, kaip žuvo mirdamas ar kokio raganiaus pavergiamas. Nors jis ir buvo nebenaudingas, tačiau Severijai tebe buvo reikalingas, jį jautėsi svetima be vyro. Stvėręs to pakumpusio senio kaip skenduolis plūdurėjančio lentgalio. Todėl gynė savo vyrą, o jis savo ruoštų prižiūrėjo jų mažylę ir savo brolio sūnų Adomuką.
Taip geišė ir severiutė vis mažiau bendravo, sveidavo tik į kletelę gulti ir kai jau greičiausiai mygti, o rapalas daugiausiai laiką praleisdavo su domuku. Geišė likimas buvo negalistingas, jis nusinuodijo. Pasitepė vieną kartą iš lėkštės, kurią rado spintoje, pavalgė ir pasidarė jam labai negera, širdžiai bloga, net visai silpna. Rapulienė labai gedėjo, visą savaitę negrįžo namo ir kai jis sugrįžo, buvo jau nebeta. Nebedirbo jau už 2-3, pasidarė lėta, darbo dirbo neskubėdama. Ir matės, ji taip tyčia daro. Į lovą ėjo pikta ir kėlėsi pikta, dažnai nei pot ir nekalbėjo, ji tapo dėdienį. Ujama ir niekinama, netekusi žmogaus, kurio jį rūpinasi, Severija pradėjo lankytis karčiamoje kartu su kaimo vyrais, bet Severijai pasisekė. Nelgai trukus jie atsipeikė ir pasitaisė, nebėjo į smuklį. Severija jau galutinai pavirto tokia pat dėdienė kaip Mikoliukas dėdė, ūkininko aš vienių kantriu, nieko savo nereikalaujančiu, vieną dievą bei pažįstančiu, su juo bei intimaujančiu.